level. Tiesiog remiai, ten. Kaip aš 29 levelio? What? Ekspime. Ar jūs biškį ne taip darėt? Ką darėm? Kokį? Ar nusimka? Kokį, ką, kokį projektą? Aš tik pasaipa žinau. Nu realiai, nu aš nesuprantu, ką aš žinau. What the freak, aš turim batą. Aš jau 3 vaikas nuokino su vienu klip magazinu. Aš vieną vaiką ore 4 kulkas pataikė. 4 vaikas jūs.